Oh my god, that's so brutal. Kaip čia brutaliai jauna torta. Siaubas. Rykis. Rykiukas. Omgi. Aš idėją turiu. Su čaržu ir papan mąstą. Kaip puikiai turėtų atrodyti iš kažkur šitos vietos viskas. Oho! Challenge. Yra visas klubas. Aš galėsiu. Žinau, kur ta gyvatė gyvena. Tai gerai jau. Palauk, tada sekantis klientas. Tu galėsi atsidengti. Čia iš principo gali ir nesakyti, kiek pas tave infiltravosi. Nežinau. Savo vietoj reikėjo palaukti, kol jis dar darys, tada jis papildomai vienu orderį išnaudos, nes dabar jis žino, kad jis Dabar jau atitinkamai bandysiu snaiperį nuimti. supratau. Bet snaiperis irgi reakcija gali šalinti. Yra Spitfire kur nors. Šiuš ramiai. Malikarnas gauna nulis? Nu, arba jinai gauna Malikarnas dešaris, nu. O MG, a brick. Wait, what? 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 Wow! That is epic! Wow! Heilį buvo pagauta šitą. O jis yra čia. Jis užmušė gorną savo, priejo tą sprintino ir jis čia dabar stovi. Bet jis sako, nieko. Ne, čia jis jau baigė. Jis stafą turi? Totum Hunteris? Ne, Tai čia... nu taip, čia bus iš plaktuko, bach per galą. Ne, bet nešau. Ką gera pasakyti? Jo. Ką? Ką gera pasakyti? Nu, aš matau du dalykus, kuriem tu turi nutikriausiai pašalinti. Ar čia galima keiktis? Nu, gražiau, tai ne. Galima. Tai visina nėra dar, kad negalima. Galima keiktis, kol dar leidžia. Jo. Dar nemokama. Gražiau yra, nesikeik. Kaip lietuviai. Nemokamai reikia. Jo, kaip nemokamai reikia pasidaryti tą kuo daugiau. Čia yra, what the hell is going on? Wow! Taip darom. Man sunku nežiūrėti tą tortą. Miša, nesvilink, man jau žmona skambino nuomą. Šiaip kaip Pavarys namo ir šiais į lovą. įrengimas parduotuvės. Na, aš jau tą sakiau, kad mažesnė man atrodo. Nežinau, šiaip trūksta sofos. Laukia šalta. Nu, dėl to, kad žiema. Artėja. Čia, tai už lango šalta. Šiloju šitą. Kaip laukia šalta. Nes man atrodo dėl to, kad atidarytas tenais. Šiaip labai gera vieta. Šalia kofeinas, Walk, kioskas, etc. Ir Maxima, panašiai. Kūdinčios. Nelabai. Tašnai, kol UK nepardavinėja amerikietiškus variantų. Ne, EU pardavinėja. Davai žaidžiam. Nu, nes realiai selleris, tai... Ai, nu gal bendrai ir negali iš tikrųjų. Ten yra, Nu, tikras selleris, jo. O negi tai snaiperiai ant tilto. Minecraft is freaking awesome! Susirinkote čia atėjote ir kviečiame su mumis šitą paskerstą bulką, kaip sakoma. O kaip paragauti. Poetiškai. Valio! Clap, clap!
Question mark? Clap, clap. Iškalk. Ne, nukris šito plokštį kažkaip. Nusiima labai lengvai. Tai iš eilės tiesiog norit, aš dėsiu jūs greitai. Nesikūkit. Tai faro alarmas iššoka, tai nereaguoja. Man sakau, ištrumtis dar gerai patanka. Patraukti iš kino krašto. Ypač jeigu šampanų pasidaro nemažai. Filmuoja. Tu žinai, kad tikram gyvenime čia? Net nereikia ekraniuką žiūrėti. Aš norėjau ekranui pasakyti, kad čia yra bulka. A, čia bulka. Paskersta bulka. Nespėjau pagauti tavęs tusinančios. Ne. Haha, liko apjungi. Įdėk du, man šarai. Aš visą savaitę nevalgiau. Tik dirbu. My life is complete. Bye bye everybody. Jo, aš tai mielai, bet žinai, nelabai turiu kaip paimti. It's first person cake handling. Aha. To rapture we go again. Taisyklė sako, kad čia valgyti negalima, blemba vos neišdaužiau lango. Ne, parduotuvė šitai. Jo, mes iš tikrųjų parduotuvės, nes mums kiek tais 5 lygtais plyteles ar daugiau davė turnyram. Ar daugiau, neatsimenu.